Seirijų ežero pakrantės vienkėmėje gyvena ūkininkas Laimutis Sabaliauskas, auksinių rankų meistras, entuziastas. Su broliu Petru už praeitą žiemą per 3 mėnesius iš metalo lauže rastų dalių sukonstravė įspūdingą hibridą automotociklą. Reikia eiti perlėkti su motociklu, kaip norisi. Ja, jis kursis dar, nežinau. Reikia atrakyti savo dvaras. O, atrodo, vagių nėra kaime. Apžiūrom ar ir tepalų. Nu, atrodo, tepalo yra. Bakan kliuksi. Saliarkos gal irgi yra. Bandyt kurt reikia. O jei neskurs, kas bus? Trauksim. Trauksim. Nu va. Signalas veikia, bandom važiuot. Išvykome. Mano brolis daugumoj nuo prie technikos linkis, nuo mažens, bet jis už mane daug vyresnis, jam jau virš 70. Tai pamatėm internetą, čia Ruskelių yra padaryta, pamatėm internete, sako, brolis, bandom kurt. Sakau, jei gausis, bandom. Nu, tai pradėjom po viskį rinkti. Aš pagrindinis tiekėjas buvau, turėjau geležis visą surūpint. Nu, tai surūpinom geležis ir pradėjom rinkt. Bet kaip po biskį. 4 kokį pokai elektrodų, kurį nai nuvėjo, kol suvirinomės jį. Nes čia viskas reikėjo viryt. Paskui tas dalis irgi kainaugi, viskas kainuoja. O dar kur senoviškesnio kas, tai brangiau. Tai va, variklį. Visą nupirkom iš metalo laužą, visą golfą. Tai golfą atgal atidavėm, variklį pasilikom. Nu, paskui va, golfo bėgiai čia. Čia autobuso gal kokios sėdynėje, kur rado metalo laužan. M-kos rėmas, šitas. Variklio M-kos rėmas, čia Kawasakio rėmas. Gaster, kad nupultų. Bet 5 bėgio nebuvau įjungęs, 5 bėgių. Čia nėra kur kaimo keliais, bet buvau šokęs ant plento. Pabandžiau 4 bėgio, eina gerai. O daugiau, nu ką daugiau pasakyti, nežinau. Darbo tai daug buvo, dirbom kokius 3 mėnesius, per žiem skaityt. Koli. Virinimo, vis kūrėm, po viskio, vis detobulinam, iš pradžių tai tikrai darėm. Paskui reikia dar čia, kaipgi važiuosi vienas, reikia dar sėdynę kokią uždėt, kas? Didžiausia problema buvo, kol šitus va pusrašius atitaikėm. Nes abudu ratai varomi. Ir priekabos ir šitas, tai svarbiausia pusrašiai atitaikyt buvo. Na tai kas tai paskatino tokius dalykus daryti? Brolio idėja, o randam Ruskelių, va, galima ten internete pažiūrėti Ruskelį, iki viską prikuria. Tai čia prastas, bet kiek yra taip visokių jų pridaryta. Nu čia irgi nelabai gabos, daug niansų dar trūkumų yra. Bet kad pirmas blynas visą laik būna prisvilis. Kaip vertina kaimo žmonės? Kaimo žmonės, nu, sako, kad niekas kad nesupranta, kas čia išpėdžių ir kas pamato, tai nu, labai keista būna. Kaip sugalvota, iš kur pirkai pačiais, tai čia kaimo žmonės šitie, tai kaimiečiai mūsų tai pamato, tai čia žino, kad brolis labai mano jau gabus, jau jis prie čia viskūzų, taip, jam labai domina ir va tiep kuriam. Nu, o taip kas pamato, sako, jolki matalki, kaip čia sugalvota, kaip čia padaryta. Tai kokie dabar ateities iššūkiai? Ateities iššūkiai reikia viskį perkurt, labai priekis lengvas, va. Tai čia, va, norime užsidėti kokį svorį, tai spaudžia, nes vis tas svoris jo eina ant užpakalio. Tai gerai, pakilsit? Pakilsit, tai kad paskui, va, kad duodi gazą gerai, va, kad atsisėdė čia kas, jau geriau jis, nes vis tas svoris vairas pradeda
Tai ar turit kokią ponę užsodyti? Tai čia daug kas nori pasvažinėti. Pavežuojam. Bet kad bijos, čia buvau jaunimo užsodinis tokio, tai va, kaip šita mergina, taip irgi pradėjo spiekt rėkt, kaip trukterėjau greičiau. Greitis ribotas. Greitis ribotas, jau. O dar čia baisu kur važiuot, policija labai važinėja. Čia gal dėl jų specialiai ir važiuoja? Nu, tu dar nebuvau sustikis, bet. Ar įmanoma toliu kur su juo pabėgti? Toli nepabėgsiu, nuo policijos su kavasakiais visokiais nepabėga, nuo čia visokių dalių yra, bet pabėgti nepabėgsiu. Sėdynėje šita, čia kokio tai autobuso išluptakų, va šitas gyvatukas atspėkit iš ko. Metalo laužį radom išmestę, kur pa žmonės būna vonioj tas gyvatukas. Nu tai va, labai triko dadėjom ir anio sėdynį uždėjom. Savo asmenį numerį užsidėjau, bet mano vardas Laimutis, o čia Laimis, bet tokio neradau, kad Laimutis būtų, o užsakinėti reikia, tai net in Klaipėdą siūst. Gerai. Labai dar nesugirdėjau žmonės. Va, ir alimai smažuojam. Norėjau daryti, kad labai krokt. Brolis sako, nai, sako... Nepiemens amžius, sako, vaikai, sako, kaimas, sako, paskui atėjais langus išdaužius, kaimą neduosiu miegoti. Tai uždėjom originalų, tik tai atpjovim, kad gal tūs kaminukas tokias atrodys. Ambuksyro neužtrauksi, nes per lengvas šitų. Šitas vienas ratas čia sunkesnis, tai jisai nesisuka, o jis sukas, šitas čiuoža. Ne, šitas sumaišau. Šitas sukas, anis čiuoža ir neprasuka. Padangos, taigi sakau, pirmas blynas prišvėris netelpa kitokios šitų. Rauplėtas dėtų, bet rėman vėl netelpa. Vėl viską lupdraskyk, perdaryk. Dėl svarbiausia, didžiausias problemos va, su pusrašiais, kaip reikia atitaikyti pusrašį. Rovero, originalas, signalas, čia naisi, vat. Problema, škarantį lempą, nu, pabalus lempą perdegus, tai va, pasgyrau. Nu, tai kaip trankais lakioji, tai va, jau perdegė lempą šviesų. Da, užpakalint svarbiausia veikia. Pin, va, ir numero apšvietimas svarbiausia gal veikia, bet iš apačios, tai labai silpna čia jų, bet čia viskas. Ką va sakė, originalų. Nu, va, yra varžtų, prisukta sėdynė, paėmėj sėdynę. Atsakiai, pum, numetėjai, gali kraut bulbės kokias akmenis vežti.